Čia atsargi vamzdas. Taip, taip, vamzdis, jo. Labai noriu, kad jūs susirgėsite. Tai čia bus toks susiaurėjimas, taip pat ir iš šonų praeiti tiesiog, va taip va. Ir tada labai saugoti galvą. Praeikit šonu, kas netelpa jūsų. O čia dar labiau šonu. O čia kokia paskirtis šito siauro viso reikalo? Kolektoriaus. Aha, tai vas norėjau papasakot, kai jau biškį praeisim. Bet... Gerai. Opa, čia galit kabinti ant kievo ir prasiskrausti. Spraudimas būtų. Jau prasideda tokia klampesnė masė, tai galit palengva ryti, kad ant batinė nusimauta. Domimės šią veiklą. Rotušės buvo, kad čia buvo? Buvom, tai buvo ten muziejų naktis, ar kas ten? Aha, čia žodžiu dabar tokia jau gera mėšlo bala. Tai visada patariu dėti kojas į šonus ir žengti kuo didesnius žingsnius, nes tada taip neįklimsite. Ir perduokit kolegom, kad dėtų kojas po kojų šonus. Gerai, o čia reikia daryti špagatą. O, jie dabar, kadangi baisi sliukų, kojas per šoną. Na čia tos, kad kokių čia sliukų, kaip sakoma, kad... Tai čia jau į gatvį? Kažkur tai po plytelėm, sakoma, kad čia mane labai negaliai žmonės. O tai ką čia jau kolektoriaus dalykas norit pasakyti? Taip, tai mes esam dabar visą laiką kolektoriuje. A, gerai. A, pati pamečiau šitą dalyką. Oi, palaukit, pridėsiu. Koją statykit į šonus, kad neįklimtumėt į masę. Bet čia juo neteka, tai su vanduo jis dabar? Dabar jau nebeteka. Nes tą senamį, kad aš kur žiūrėjom kolektorių, tai ten buvo podcast dalis. O, papau. Viskas. Aha, ir va, labai būna įdomu, kur atsiranda tų. Čia žinokit, atsidaro matyti retlą, bet matai, čia gal jie ne tik atrenuoja. Tu matot, mes prekinam vartus. O ne, aš užduosiu po to trebusiai, bet jie... Ne, tu čia nepralysi, čia užmūdyti toliau yra.